Seniau, dar Antano vienuolių gyvam esant, miškas ėjo arčiau dabar stovinčių paminklo Veronikai. Šioje vietoje rašytojas rodydavęs tą vietą, kur stovėjo paskenduolį aprašytas kryžius, kur paskutinėmis viltimis vadavosi kai karių samginį Veronika. Ji nogais kelias vaikščiai ir meldėsi, laukdama stebuklo. Jokių buvusio kryžiaus liekanų paskutiniu metu čia nebesimatė. Tik buvo matomi kažkokie akmenys, matyt, žmonių sugrauti. Taigi, paežiūrė per slėnius ir kalnelius, pro kadaise čia augusius medžius, naktimis prie čia stovėjusio kryžiaus, baugiai keliavo Veronika. Jos iliuzijų kelias ir nuvedė ją į ežerą.